tai poros žodžių, kokia tik sakoma baigimo. Nu, gali ir angliškai, lietuviškai. Lenkiškai. Lenkiškai. Tai dobrai, tiek šima. Tai kokių poros žodžių, nu tai... Studijuoti verta, tik tai sunku pabaigti. Bet verta, iš tikrųjų, studijų metai vis tiek. Kaip čia į pasaką labai gražiai tokie vieninteliai, kad įsimintiniausi, nes visą laiką susipažįsti su kitais žmonėmis, studijuoji ir vienas kitą inspirini. Aš irgi pats darydamas darbus, visą laiką ateini pas kažką, kitas tavo grupioką pasižiūri. O, kažkoks irgi įdomus darbas, irgi tada pats nori geriau padaryti. Tai va, iš tikrųjų, manau, bakalaurą verta. Magistrą, tai... Pagalvoti. Pagalvoti. Gerai, einai, bus atminimui tau va, po kažkiek laiko, kai norėsi magistrą studijot, pasižiūrėsi šitą video ir tada, priimsi sprendimą tinkamą. Ne, užsienį tikrai mano vaino būtų, to prasme, jeigu norėsiu, taip, jeigu darbas viskas gerai, jeigu nėra poreikio tokiam, svarbiausia yra edukacija, jeigu nori, tu eini ne dėl kažkokio popieriaus, reikia eiti visą laiką dėl tą, kad kažką išmok. O ne šiaip vadinį, o reikia, nes turėsiu kažką, eisiu, ar patinka ar nepatinka, vis tiek eisiu, nes kažkas pasakė. Reikia, nes edukacija, tas pats ir magistras eini, nes nori kažką į galvą dar įsidėti, kažką padaryti savo gyvenimą, žinai, kažką gero. Tai jeigu taip šiaip vadinį, tai nežinau, kokia esmė, jau dabar irgi valsėti ir darbo patirties reikia. Tai jau galvot, gal reikia dar pasimokyti, nes man patinka ir įdomu ir aš noriu išmokyti. O jeigu taip kaip kiti, man tai netgi grupiokai sako, eis, bet nežino, ko, tai kažkaip aš sakau, nu tai pagalvo dar šiandien, nes taip labai šneka, žinai, kad neįstosi, mažiau vietų liks, man atrodo, kiekvienais metais taip sako, nes jiems reikia tų studentų, aš manau, tikrai pakankamai nedaug įstoja, aš kodėl. Kaip tam pasakoja, šitą sako, geriausias universitetas Lietuvoje technologija, aš toks, žinoma, geriausias, bet ne pasaulyje, galėtų, pasaulyje, taip, atsiprašau, pasaulyje sekė, taip. Taikyti aukštai. Jis specialybė geriausia. Žinoma, kad taip, bet gali būti ir geriau, žinai. Reikia to. Strive for excellence.